Rugsėjo 29 dieną išaušo pati reikšmingiausia Plungės Mykolo Oginskio festivalio diena. Ta diena kunigaikščio Mykolo Oginskio rūmų parke iškilmingai buvo atidengtas paminklas Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui. Plungiškių draugija beveik 20 metus brandino mintį, kaip tinkamai įamžinti atminimą talentingam kompozitoriui, profesionaliam lietuvių meno pradininkui, aktyviam visuomenės veikėjui Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui, kuris kaip menininkas pirmuosius žingsnius žengė Plungėje. Tūkstančiai plungiškių aukojo lėšas, kad paminklas atsidurtų pačioje garbingiausioje vietoje Mykolo Oginskio rūmų parke. Plungiškiai pasirinko ir paminklo autorių, beveik savo kraštietę, taip pat žemaitę Dalią Matulaitę, ne vieno monumentalaus kūrinio autorę. Plungiškiai ir miesto svečiai lydimi Lietuvos karinių jūrų pajėgų pučiamųjų orkestro pajudėjo paminklo link. Orkestras sugrojo Mykolo Oginskio polonezą Atsisveikinimas su tėvyne. Vedė Žemaičių dailės muziejaus direktorius Alvydas Bakanauskas. Esame didžiulio, labai laukto įvykio liudininkai. 20 metus Plungiškių draugija brandino mintį, kaip tinkamai įamžinti
Mikalojų Konstantiną Čiurlionį, kuris kaip menininkas pirmuosius žingsnius žengė čia, Plungėje, prieš 100 metų, kada Lietuva pasijuto savita Europoje, kada tauta išgyveno savo tautinės individualybės fazę, Mikalojus Konstantinas Čiurlionis buvo pirmasis, kuris tapo europiečiu, likdamas tikru lietuviu. Alvydas Bakanauskas renginio dalyvius pakvietė sugiedoti Lietuvos tautišką giesmę. Renginyje koncertavo Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija. Istorinio renginio dalyvius pasveikino Lietuvos Respublikos kultūros ministrė Liana Ruokytė Jonson. Visų pirmiausia, kas padarė didžiulį įspūdį man, kaip tikrai kultūrininkiai, atvykau į Plungę ir jaučiu, kaip kiekvienas kampas, kiekviena kertelė tiesiog kvepuoja kultūra ir menu. Ir tai yra man didžiausia dovana ir didžiausia nuostaba. Ir tikrai girdėjau daug gražių žodžių apie jūs, bet kol pats neatvažiuoju ir nepajunti tų vibracijų, tos dvasios čia tvyrančios ore Plungėje, tol tu negali įsitikinti, kad tai tiesa. Plungiškių draugijos prezidentas Liudas Kierus savo kalbą pradėjo prasmingą ir simbolinę Mikalojaus Konstantino Čiurlionio žodžių citatą. Bet reikia turėti šviesos su savim, iš savęs, kad šviestum tamsybė visiems ant kelio stovintiems, kad jie išvydę patys rastų šviesos savyje ir eiti savo keliu, kad nestovėtų tamsybėje. Menas žmogų padaro žmogum. Mes galim turėti daug materialinių dalykų, galim turėti visko, bet jeigu mes neturėsime meno, nebus iki galo žmogiška. Liudas Skierus gėlių puokštėmis apdovanojo Lietuvos Respublikos kultūros ministrę Lijaną Ruokytę Jonson ir Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui skirto paminklo autorę Dalią Matulaitę. Profesorė Dalia Matulaitė dėkojo plungiškiams už pasitikėjimą. Esu sunkiai nupasakojamai laiminga,
kad esu pakviesta sukurti šitąją temą, kuri tiesiog tvyro ažuolų šniokštime, babrungo tekėjime, tvyro tvenkinių upės kritime. Ir tai, kad tai yra įmanoma padaryti, kad yra aukščiausio lygio meistrai, kuriam esu begaliniai dėkinga, tai yra Vladas Stankevičius ir Jurijus Stankevičius, tai yra europinio lygio meistrai. Esu dėkinga architektui, be kurio šitas paminklas nebūtų pakilęs į erdvę, taip kaip jis dabar čia tvyro šitoje puikioje erdvėje. Žemaičių dailės muziejaus direktorius Alvydas Bakanauskas paskelbė skulptūros Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui atidengimą. Skelbiame skulptūros Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui atidengimą. Tonų skulptūra sukonstruota taip, kad iš viršaus apšviestas prie ištakų veršis vanduo ir čiurlendamas tekės per plokštę. Jis sutekės į skulptūrą juosiančią vandens juostą. Plungės parapijos dekanas klebonas Vytautas Gedvainis palaimino naująją skulptūrą. Mano Plungė. Kas šiandien tapo mano Plungė? Pažiūrėkit. Ji tapo Lietuvos, įtapo Žemaitijos, įtapo Europos kultūros karalienė. Šiandien tardamas Plungės vardą, turi stovėti. Tu tari karalienės vardą. Palaimink Dievę visus, kurie savo protu, žodžiu ir rankom kuria pasaulio grožį, kuriame randame patį kūrėją Dievą. Te palaimina viešpats Dievas šį paminklą ir mūsų karalienė Plungė. Ačiū Jums. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis džiaugiasi, kad toks kilnus tikslas nuostabiai suvienijo žmonės. Pasaulyje turbūt patys nuostabiausi dalykai, kurie tarpusavį visiškai nedera. Ar galima suderinti moterišką šilumą, švelnumą, gėrį ir šaltą akmenį. Bet šiandien man už nugaros stovi tas derinys, kuris tarbūt tai savi atrodo nederėtų visiškai derėti. Ir mes turime nuostabę puikią autorę, gerbiamą Dalią Matulaitę, kuri parodė, kad moters mintis, jos rankos, jos šiluma ir nuostabi idėja sugeba sušildyti akmenį. Ir šį akmenį paversti ne bet kuo, ne tik paminklu, bet turbūt gamtos ir muzikos instrumentu, kurį mes atėję grupėjimą atskirai galėsim išgirsti, kaip iš čiurlena.